Sveikinam žaidėjus, aišku, svarbi pergalė, visos pergalės yra svarbios. Tikrai vėlgi buvo gana nelengva, dvi rungtynės per savaitę, vis dar žaidžiam Europai, tai kažkiek vis dar turim dirbti su savo procesu, pasiruošimu rungtynėms. Kažkiek, aišku, pradėjom, sakyčiau, ne tuo keliu, kokiu norėjau pradėti rungtynės ir kaip įsivaizdavau. Kažkur irgi galvoju, kad padarėm klaidų rungtynio eigoj, vėlgi su savo ritmo kontroliavimu, su rungtynių kontrole, kurią pametam jau trečias rungtynės iš eilės ir kažkurioje vietoje turiu atsakomybę šiandien prisimti ir aš. Kalbant apie žaidėjus, truputį Garrisonas Brooksas šiandien sužaidė geriausias rungtynės Wolves gretose. Kokį jo progresą matot per tą, sakykime, laiką, kai jis yra Vilniuje? Aš manau, tas progresas jūs manęs buvo žurnalistai klausė po kažkurių rungtynių, jūs, manau, matot ir žaidimo minutėse, ir jo skaičiuose, ir apskritai, kaip jisai kokį tą impactą duoda komandai, tai manau, kad jisai tikrai, kaip ir sakiau anksčiau, po truputį vis jaučiasi geriau ir geriau, ir jisai tampa vis didesnė, sakykime, mūsų komandos dalim. Irgi daug šitas klausimas apkalbėtas, dvi savaitės jūs esat vyriausiųjų trenerių, kaip jūs tas dvi savaitės išgyvenate dabar tikriausiai jau ramiau truputį, ar ne, kai jau tos stresos man prieš tai buvo ramu, aš nepasakyčiau, kodėl aš čia turiu būti ant kažkokios tai įtampos, aš žinau, kad yra rungtynės ir ar tu pirmas treneris, ar asistentas, aš nežinau, gal kaip asistentas, nenoriu nieko sakyti, irgi ruošdavus lygiai taip pat atsakingai, aišku, dabar kitos atsakomybės ir panašiai, bet esmė, kad sakau, asistentas ir treneris, nesvarbu, mes turim gerinti žaidimą, jeigu mes norim kažkur eiti toliau, mes turim būti geresni. O kalbant apie tą sprendimą, dar kažkokio pokalbio nebuvo su administracija dėl jūsų, na, sakykime, likimo, nes jau kaip ir dvi savaitės kažkoks sąlyginai nemenkas laikas praėjo. Kol kas ne. Ir dar vienas paskutinis klausimas iš manęs, jeigu dar Vilius turės, tai artėjo tas Karaliaus Mindaugo taurės turnyras, jūs nors ir iškritot, bet kaip man, kas gali šiemet iššauti ir laimėtą taurę Lietuvoje? Na, iš tikrųjų nenoriu labai prisišnekėti, nes žinom taurės formatą ir praeitų metų pavyzdys Jonavos patekimas į finalą, tai nu, banaliai skamba, bet visi turi vienodai tų šansų, aišku, tikrai irgi nebūsiu populiarus, bet ketvertas vyksta Kaune, matom Žalgirio dabartinę formą ir manau, kad jie bus favoritai, o viską pamatysim Kaune. Treneri, kas neleido anksčiau rungtynių užsidaryti, kadangi iki 38 minutės, 39 Pasvalys, kaip ten bebūtų, buvo temai, bet kuriuo atveju? Aš sakau, pas mus kartais labai atrodo, kad tarp labai gero sprendimo ir labai blogo sprendimo yra labai mažas laiko tarpas. Mes einam kažkur, mes sunkiai dirbam, mes turim gerų stopų, tikrai elitinių lygių, su tom patirtim, ką mes pasiėmėm Europos tauriai, su to kontakto lygiu, fiziškumo lygiu. Ir atrodo, kita taka seka kažkoks grįžimas į, aš nežinau kur, į nacionalinę lygą gal ir panašiai. Labai didžiuliai tie sviravimai, tai ir šiandien būtent tas ir lėmė, kad mes tikrai galėjom tas rungtynes susidaryti anksčiau, bet ten turint, nežinau, plus 17, plus 18, vat kažkodėl mūsų tam tikri sprendimai mums neleidžia uždaryti rungtynių. Ir sakau, kartojausi tą patį ir po Neptūno, kartojausi tą patį ir po Hamburgo. Ir šiandien buvo lygiai tas pats. Taip kad sakau, nu, kažkiek krenta, vadinasi, ir ant trenerių šitas reikalas. Ant trenerių krenta, bet keturios pergalės, jeigu neklystų iš tiek pat galimų, prie ankstesnio laikotarpio sutiki trenerį, galim dėlioti kaip norim, bet nebuvo labai didžiai dalimi ir tų lengvų pergalių. Kas pasikeitė komandos viduje? Ar mes kalbam apie taktiką, ar mes kalbam apie psichologiją? Nes kažkas yra pasikeitę komandos viduje, akivaizdu. Nežinau, nu, rezultatus matot patys, vėlgi teisybės dėlį reikia paminėti, kokį mes turėjom gruodį, kokį mes turėjom sausį ir kokį mes turėjom kalendorių. Ir su visa pagarba vėlgi varžovom, kurios įveikėm dabar, tai tikrai nebuvo to kalibro komandos, su kokio mes žaidėm gruodį. Nu, kažkiek, aišku, tas žaidimas, jisai mano akim gal kažkiek suaktyvėjom toj gynyboje. Aš nežinau, aš sakau, nenoriu daryti kažkokių tai labai skubotų išvadų, nes vis dėlto tai irgi labai mažas laiko tarpas yra, bet tam sakau, tam tikrai momentai per tas bent jau dvi savaitės, ką aš įsivaizdavau pradžioje, man pavyko, tikrai aš galiu pasakyti, kad man pavyko, kai kas, sakau, dar toli gražu iki to, ką aš noriu matyti. Laukia užsidarymas sezono Europos taurėje su Lions komanda, ar yra ambicija kažkiek triptildurim?
Aš manau taip, jeigu tu para, nu ne, okay, ne para laiko, dieną keliauji į priekį, dieną keliauji atgal, tos dvi dienos ant išvykų, tai aš nematau tikslo, kad nuvažiuoti šiaip savo. Manau, kad tikrai ir žaidėjai norės sėkmingai uždarytą sezoną, aišku, tikrai nesu per daug įsigilinęs, manau, Londonui tai rungtynės lems turbūt net gal ir antrą vietą, kuris leis patekimą dar toliau, išvengiant vieną etapą, tai manau, kad mes nuo savęs padarysim viską kad sužaist ko geriau. Pačiam situacija yra ko gero lygiai tokia pati, kaip ir kolegai Aurimui Jasilioniui, kuris labai taip trumpai, bet triukšmingai apie tai pakalbėjo, apie grafiką, kad dabar laukia jūsų klubo taip pat ilga pertrauka be rungtynių. Pačiam tai atrodo priimtina, nes treneris pakankamai kritiškai pasisakė. Nežinau, man iš tikrųjų dar sunku net įsivaizduoti, nes kokį mes turėjom kalendorių 4-5 paskutinius mėnesius, kur... Kaip sakau, tu ten savo šeimos nematai, tu čia tavo yra šeima, nes mes čia leidžiam laiką, o ne su visom kelionėm ir panašiai. Ir dabar tiesiog staigiai persifokusuot, kad tu per, aš kiek žiūriu kalendorių, po Gargždų atvejo, mūsų laukia vienos rungtynės per 5 savaites. Tai, nu, aš manau, galiu paantrinti tai kolegai, kad, nu, kad yra keista, švelniai tariant, keista. Yra planas kažkaip išnaudota tu šį laiką? Faktas, kad duosim kažkiek ir polso, kažkiek ir fiziškai padirbėti, galbūt ir nuo to krepšinio galų gale mentaliai reikia, aš manau, žaidėjams šiek tiek atsipūs, tai kokį langą turėsim, tokį langą, mūsų reikalas bus sudėlioti tos planus taip, kad nu, kuo produktyviau išnaudota tą tarpą. Kaip įdėliuosi, bet sezonas baigėsi, tarptautinis sezonas pakankamai anksti, liks tik tai tarptautinis frontas. Kaip į žmogaus, kuris dirba treneriu ne vienerius metus, čia gali žmonės kalbėti vienai par kitai, bet jūs iš savo pusės kaip spėt, kaip bus ar kaip matot, padeda koncentruotis tik tai į vietinį frontą, gerinant žaidimo kokybę vietiniam fronte, kuomet tu nebežaidė Europoje, kuomet tavo sezonas ten yra baigtas. Aš vėlgi, sako, turiu patirties, ačiū, bet kitas dalykas, pirma mano patirtis buvo žaidžiant per du frontus ir europinį turnyrą. Tai aš tik, tai sakym, dabar galėsiu pamatyti, kokią tai turės reakciją žaidėjų, grįžus žaisti tik į LKL. Mano galva, kokį mes pavyzdį turim kitų Lietuvos klubų, ypač tie, kurie žaidė Europos tauriai ir žaidė tokių formatų, žaidimas vėliau pavasarį tik LKL, jiem labai, kaip sakyt, padeda ir atsinešama yra pakankamai nemažai iš Europos taurės. Tai aš labai viliuosi, kad sakym, su mano ta tokia teorija mum pakankamai įsivalius ir galvas ir kažkiek persistačius, nu, mum galbūt išeis į naudą netgi. Bet vėl, sakau, čia yra teorija, o kaip bus praktika, mes pamatysim. Tai toks ir komentaras, kad pralaimėtos rungtynės. Pralaimėtos rungtynės, nesumetėm baudų, jog pasidarė tradicija, nesumetėm laisvi metimų, kur turėjom sumest. Tai tiek turbūt būtų, ką čia nėra ką. Šiandien atrodo, jūsų komanda pakankamai neblogai kovo dėl atšokusių kamuolių. Ar tai gali būti toks vienintelis pozityvas iš šiandienos rungtynių? Galima aš sakyti, kad... Bet vis tiek pralošėm kamuolius 6. Bet šiaip rodė norą ir žaidė iki galo vėl. Į komandą atvyko Tomas Lekūnas, ar dar komandai planuot kažkokių pokyčių, ar papildymų, ar kažkokį to? Tai bus matyti, dabar mes vėl turim pertrauką, vėl 3 savaitės. Pirmą kartą turbūt taip esu matęs, kad aukščiausiai lygoje viena komanda turi 2 kartus per sezoną restartuotis ir žaist. Tai, nežinau. Kaip suprantu, tokia jūsų nuomonė, dėl šitos situacijos irgi norėjau paklausti, tai kaip galvojate, ar keista situacija tikriausiai, ar ne šitą, kai 2 kartus po 3 savaitės, net 3 savaitės, iki kitų rungtynių jūsų dabar su... Net pasakyčiau, čia nekeista situacija, čia yra absurdas ir viskas, čia absurdiška situacija. Okay, dar kalbant dar apie KMT turnyrą, jūsų komanda turės 2 atstovus, 3 taškų konkursą, kaip man galit patraukšmatę kažkas iš jūsų? Ar Brandonas Stabas, ar kažkas? Ar kad šiandien tie 3 taškų konkursų dalyviai nesumetė nieko. Nežinau, ar jie patraukšmaus. Treneri, bet nepaisant to, kad skirtumas buvo 2 ženklis viso mačo, bet negali sakyti, kad temo nebuvo, tai ir buvo 4. kėlinio galia momentas, kai kabintis galėjo, kas kopi trūko. Tai va, tų taiklių metimų ir įžaidėm kamuolį, atrodo, ir nusimetėm gerai kamuolį ir tiesiog neįmetėm. Atabas, ar gera gynyba prieš jį, matėm Žemaitis, Beriuškas stovėjo vienas prieš vieną, ar pats išsimušė žaidėjas?
Tai jo, tai tas išsimušė, aš kaip ir sakau, čia tos tie tarpai mums ne į naudą, tu ne, vis tiek ne, nežinau, kaip motyvuoti reikia žaidėjus, kai tu turi laisvas 3 savaitės, ką daryti Pasvalyje. Ieškom draugiškų rungtynių kažko, tai, bet nėra taip lengva čia susirasti, kažkokias tai va Latvijų komanda vieną susirado, gal sužaisim draugiškus rungtynių. Tai va, koks detalesnis planas apie tas 3 savaitės, apie tas laukiančias? Tai diena iš dienos va dėliojamės ir laukiam varžovų kažkokiu, tai laukiam kokiu, kas pasišparinguos mumin. Nes taip vaikytos to žmonės, tai čia... Čia yra kažkoks brūzdesys apie tą tvarkaraštį, apie klausimus ateičiai, šį sezoną aišku yra kaip yra, bet iš jūsų pusės, iš tai kitų mes klubų pusės. Pabrūzdam tam Pasvaly ir viskas, kas į mumį čia tos mažus, nieks neatsižvelgia čia. Būtų situacija kitom komandom, tai gal būtų kažkas, tai mumį nesiskaito, manau. Irgi jau trenerio tema apkalbėta, daug kur apie Gargždų komandą nustebino jūs toks atlikimas, komandos aukščiausio Lietuvos lygio ar... Kažkokią nuomonę turite šito klausimą? Tai paprasta nuomonė, tai jau buvo prieš sezoną, viskas aišku, kad tenai yra problemos. Tai aš nežinau, kodėl čia dar desileidom ir dabar va, srėbėm iš to. Čia viskas prieš sezoną buvo aišku. Reikėjo pasigilinti, gal aš nežinau, kas čia nepasigilino, kas čia atsakingas už tos dalykus.